Jeigu Volkswagenas turi Golfą, tai Škoda turi Octavia. Būtent Octavia yra geriausiai parduodamas modelis visoje Škoda automobilių gamoje. Žmonės sako, kad su ja patogu važiuoti tiek į kaimą, tiek į sodą, o mes šiandien tą ir patikrinsim. Šalia manęs 2019 metais pagaminta Škoda Octavia. Po kapotu 1,5 litro benzininis turbininis varikliukas, generuojantis 150 arklio galių, kombinuotas su automatinė pavarų dėže ir priekiniais varomais ratais, o į aplinką išmetamas CO2 lygus vos 118 gramų vienam kilometrui. Octavia turi 4 kartas. Pirmoji startavo 1996-aisiais. Metam bėgant, kartos keitėsi, na, o paskutinė ketvirtoji pasirodė vos 2019-aisiais, kurios facelifto dar ir net nėra. Šalia manęs trečioji karta, jis startavo 2013-aisiais metais ir, aišku, pasibaigė mano ką tik paminėtais 2019-aisiais metais. Tiesa, 2017-aisiais modelis buvo atnaujintas ir gavo faceliftą, kurį ir matote šalia manęs. Trečios kartos Octavia būtų galima rasti net su 22 skirtingą galią turinčiais varikliais. Variklių gamoje rasi tiek benzinų, tiek dyzelių, tiek ir benzinų su ne LPG, o CNG dujų įranga. Kas tai yra, dabar nesigilinkim ir eikim toliau. Pats silpniausias 1,2 benzinas su vos 86 arklio galiom. Pats galingiausias 2 litrų turbininis benzininis turintis 245 arklio galias, kas ne taip jau ir mažai tokiam nedideliam automobiliui. Tai taip pat ir saugus automobilis. 2013 metais atlikus Euro NCAP saugumo testus jis pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą, o geriausiai pasirodė apsaugodamas salone sėdinčius suaugusius žmonės. Jeigu norite štai šio saugaus automobilio savo, užsukit į autoplius.lt. Vis pasakau apžvalgose, kad turim 100 ar 200 skelbimų, tai šį kartą autoplius.lt yra daugiau negu 300 tokio modelio skelbimų. Benzininių, dizelinių, mano minėtų su dujinė įranga įvairiausių komplektacijų, tai be abejonės išsirinksit kiekvienas. Pažvelgus į automobilio priekinę dalį, ko gero visų pirmo dėmesį prikausto žibintai ir ne tik dėl gražių ledų, bet ir dėl to, kad tai yra vieta, kur puikiai galima atskirti, ar tai yra faceliftinta ar ne faceliftinta trečios kartos Octavia. Mat, ne faceliftinta turi vieną bendrą žibintą, nuo faceliftintame modelyje jau bus du atskiri, štai čia perskirti. Automobilio ilgis 4,67 m. Nei baisi ilgas, nei labai trumpas. Prošvaisa 14 cm standartiškai lengvajam automobiliu. Detalių šį kartą turim nemažai, automobilis gan stilingas, tamsus 17 solių ratlankiai, tonuoti langai, stogo bagažinės laikikliai, daili spalva ir jokio chromo. Ir čia yra vieta, kur turiu paminėti, kad toks automobilis taip pat gali turėti ir, na, kai kurie vadina sedanų, kiti hatchbackų, bet iš esmės su hatchbacko kėbulu. Kitas variantas yra, kaip matot, universalas ir trečias variantas vadinasi Octavia Scout. Tai bus universalas, šiek tiek pakeltas ir su visų varomų ratų pavara. Nu, jeigu jūs turit trečios kartos Octavia, atėjo žiema, atėjot prie automobilio ir supratot, kad neturit kaip nugramdyt langų, ne problema. Škoda siūlo štai tokį variantą. Atsidarius bako dangtelį yra grandiklis, nusigramdot langus, dedat atgal. O jeigu neprimatot, gramdiklis gali pasitarnauti ir kaip padidinimo stiklas. Tiesiog simply clever. Na, o gale turime kažką, ką sunku vadinti spoileriu, bet jis vis tiek šiek tiek priduoda automobiliui stiliaus. Toliau turim ženkliuką, kuris įprastai bus chromuotas, šį kartą jis yra tamsus ir taip pat suteikia papildomo stiliaus. O kalbant apie galinius žibintus, tai yra dar viena vieta, kur labai lengva atskirti, ar tai yra faceliftintas ar ne faceliftintas modelis. Tai faceliftintam žibintai visuomet bus šiek tiek tonuoti tamsiai ir turės ledus. Įprastai Škoda Octavia interjeras būna gan nuobodokas. Paprastas lygios sėdynės, šviesios lubos, tamsia apačia ir tiek žinių. Šį kartą turim truputėlį įdomesnį interjerą. Turim raudonų spalvų, sportiškesnės sėdynės, geriau apsiūta vaira. Turim juodas lubas, kas sudaro bendrą tokį, na, jaukų ir kokybės lyg turinti vaizdą. Bet kokiu atveju pasižiūrėkim į medžiagų kokybę. Tai, na, šitoj vietoj plastmasė kitoka, bet bent jau man tokį automobilį eksploatuojant 4 metus ji vis dar nepradėjo traškėti. Vietos, kur dedam alkūnės, iš tikrųjų pakankamai minkštos, porankis beje reguliuojasi, pakėlus jį per porą dantukų, turim labai patogią poziciją pasidėti abiem alkūnėm ir puikiai pasiekti vairą, kas yra labai patogu. Toliau, štai čia yra pakankamai
minkštos kokybiškos dalys. Štai čia irgi, na ir aišku, leidžiantis žemyn jau tos detalių kokybė šiek tiek suprastėja. Ir šį kartą aš net žinau, kad mes turim turėti raškutį. Taip, centrinė konsolė maloniai juda į šonus. Kadangi komplektacija sport, tai ir sėdynė šiek tiek sport. Jos prilaiko iš šonų nugarą, prilaiko šlaunis, yra truputį prailgintos. Turim bendrą galvos atlošą kartu su sėdynė, kas kaip ir suteikia sportiškumo, bet turintiems vaikų gal ir ne visai naudą, nes aš pavyzdžiui mėgstu, kad mano dukra sėdėtų gale, galėčiau nuimti atlošą ir tada jį matytų vaizdą priekyje. Tai čia galim traktuoti kaip minimalų tokį gal ir minusiuką. Tada... Sėdynės nėra, aišku, valdomos elektra, jos yra rankinės, bet jas galima pasikelti labai aukštai, galima nusileisti labai žemai, galima nusistumti sėdynę labai toli. Na ir ko gero, tiek vietos kojom turėjau maždaug kokiam Q7 modelį, kad vos pasiekčiau pedalus. Tai su vietos kiekiu viskas gerai ir, aišku, abi priekinės sėdynės dar yra ir šildomos. Kalbant apie multimediją, man norėtųsi pasakyti, kad ji būtent tokia, kokios ir tikėčiaus ekonominės klasės automobilį. Ji nėra per didelė, jos įstrižai ne 8 coliai, bet čia yra Bluetooth sąsaja, telefonui, Apple CarPlay, Android Auto sistemos, navigacija, keletas automobilio nustatymų, žiūrėjau, viskas, kas reikia. Vizualizacijos gražios, veikimo greitis geras, atvirai pasakius, praktiškai net neturiu kur kabinėtis. Fakto dėliai dar paminėsiu, kad čia yra mažesnioji faceliftinto automobilio multimedija. Faceliftintam didesnė multimedija dar galėtų būti 9 colių, bet iš tikrųjų to net nelabai reikia. Na, o ne faceliftinta modelė pirmųjų metų galėtų būti apskritai miniatūrinė multimedija arba šiek tiek didesnė. Tai iš esmės visos jos yra geros, tik tai nereikėtų pirkti tos jau miniatūrinės visiškai. Na, dabar yra vieta, kur turėtume pakalbėti apie galinio vaizdo kamerą. Aišku, jos šitoje komplektacijoje nėra, bet įsijungus galinę pavarą, mums įsijungia parkavimo jutiklių rodmenis, kurie yra tiek gale, tiek priekyje, o sukant vairą mums šiek tiek sukiojasi ir tie patys rodmenis, kad lyg ir bent jau pažvelgi į ekraną, iškart žinotume, į kokią poziciją susuktas mūsų vairas, jeigu to na, net gaminame. Su klimato kontrolė Škoda neišradinėjo dviračio ir išliko praktiška. 3 ratukai pagrindiniam valdymui, vienas temperatūrai, kitas temperatūrai ir aišku putimo intensyvumui. Likę pagrindiniai valdymo mygtukai yra šalia. Nėra čia ko nesuprast ir čia aišku slepiasi ir sėdynių šildymo mygtukai. Vairuoti rodmenis, aišku, nėra dar skaitmeniniai šiame modelyje, jie pakankamai įprasti, spidometras, tachometras, kuro likutis ir temperatūra, viskas įprastai. Per vidurį yra labai daug informacijos ir labai mažai spalvų turintis borto kompiuterio ekranas. Sakau labai mažai spalvų, nes čia tik juoda ir balta, bet informacijos čia yra gausybė. Galit matyti asistentus, navigaciją, telefoną, multimediją, transporto priemonės duomenis, važiavimo duomenis ir taip toliau. Pats valdymas labai paprastas, labai greit perprantamas. Borto kompiuteris valdomas vos 3 mygtukų ir 1 ratukų paspaudimu, tai yra labai gerai. Kitoj pusėje su multifunkcinio vairo mygtukais galima valdyti multimediją. Adaptyvaus autopiloto rankinėlė slepiasi už vairo, ne faceliftintame modelyje dar nėra adaptyvaus autopiloto, faceliftintas jį jau turi. Nu, o pats vairas nedidelis nukirsta apačia, taip lieka šiek tiek daugiau vietos kojom. Labai malonus lietimui, nes ne šiaip apsiūtas oda, o apsiūtas taškuota oda ir netgi pypsi. Nu, o dabar dėtuvės. Tai duryse turim po tikrai sąžiningo dydžio dėtuvę, čia telpa ir bent jau 1,5 litro vandens butelis ir nemažai kasdien vežėjimų daiktų. Kairiai vairo pusėje turi mano mėgstamą dėtuvę, čia 12 iPhone'as pagrūdus tikrai telpa, bet jinai yra nemaža pakankamai dėtuvėlė. Kita turim štai čia, viršuje patogiai telpa telefonas, atsidarius dėtuvę, viduje patogiai telpa telefonas, ten yra ir bevielio pakrovimo funkcija. Toliau turim 2 didelių ir 1 mažo padelio laikiklių štai čia ir štai tokį daiktą, kuris čia puikiai įsistato. Nežinau, ar jisai yra skirtas kortelėm, ar štai taip patogiai įsidėti telefoną, kol važiuojam, kad neiškristų. Jeigu žinot, kam jisai pagamintas, pakomentuokit komentaruose, nes įdomu ir mu. Toliau, turim sąžiningo dydžio dėtuvę štai čia, akinių dėtuvę viršuje ir tokį sąlyginį porankį. Turint omeny, kad čia yra Škoda, norėtųsi, kad porankis turėtų šiek tiek daugiau vietos, šiek tiek daugiau praktiškumo. Na ir dar pamiršau paminėti, kad turi miniatiūrinę, labai mielą šiukšlių dėžę. Nu, dabar atsėdau galą, pažiūrėsim į vietos kiekį čia. Tai pažiūrėkit, mano ūgis 1,84 m, priekinė sėdynė nustatyta taip, kaip aš vairuoju. O aš vairuoju labai patogiai atsisėdęs. Nuo mano kojų iki sėdynės dar telpa praktiškai visas delnas, galvai vietos panašiai,
pėdom vietos tiek, kad galiu laisvai savo breakdancing. Aišku, turim didelį transmisijos tunelį, bet čia perlipti nelabai sudėtinga. Ir netgi čia atsisėdus man kojom ir galvai vietos yra sočiai. Jeigu ir kiltų problema važiuoti trysia, tai nebent dėl to, kad automobilis šiek tiek siaurokas, tai gal tektų susispausti. Bet jeigu keleiviai ne per platus, tai viskas bus labai gerai. Turim langą, kuris atsidaro iki pat apačios. Galiu labai patogiai važiuoti ir gaivintis oru. Po kišenėlį už kiekvienos sėdynės. Na, čia vieta, kur anksčiau būdavo peleninė, dabar rūkyti nebemadinga, tai čia tiesiog dėtuvėlė. Turim porankį su dviem podelių laikykliais dideliais ir vienu miniatiūriniu. Atsidarantį tarpą galim vežti šakę, slides, kastuvą ar kitą daiktą ir važiuoti keturiese. Ir aišku, turim Isofixo vaikiškos kėdutės tvirtinimus su dangteliais, kurias greit pamesim. Bagažinės talpa 610 litrų, čia Škoda prieš savo pagrindinius konkurentus tokius kaip Corolla ar 7 kartos Golfas pirmauja, bet vos 10-15 litrų. Šį kartą turim originalų Škoda guminį dangtį, kas labai patogu, jeigu pavyzdžiui turit šuniuko ar kažkokių kitų augintinių, prašom paimti iš manęs. Toliau, dugnas yra dvigubas, jį galima prasigilinti arba pasiaukštinti ir turėti labai daug vietų kasdien vežėjomėm daiktam. Ir tai yra labai gerai, nes pavyzdžiui, dviejų patogių rankinėlių pagalba nulenkus sėdynės dugnas tampa visiškai lygus, jeigu jį esam prasiaukštinę. Toliau, turim net 4 milžiniškus kablius, stiprius, kiekvienam šone, pirkinių krepšeliam. Jie užsilenkia, jeigu jų mums nereikia ir negadina bendro vaizdo. Turim 12 voltų jungti, tvirtinimus 4 sunkiam kroviniui, dar vieną kabliuką štai čia, dar vieną kabliuką štai čia. Žodžiu, dėtuvių daug. Bagažinė labai praktiška ir labai patogi. Na dabar keletas problemų. Dyzeliniuose modeliuose pasitaiko problemų su kietųjų dalelių filtru. Dalis savininkų skundėsi turėjo problemų su originale navigacija. O galinių ratų guoliai linkė susidėvėti greičiau negu įprasta. Tačiau iš esmės tai yra aukšta patikimumo reitinga turintis automobilis, kuris esminių problemų neturi. Tai dabar išvažiavom į kelią, pasižiūrėsim, kaip su Octavia važiuojasi mieste. Ir tik išvažiavus, ko gero svarbu suvokti tai, kad na, iš esmės čia yra 7 Golfas universalas. Visgi ir pagaminti tie automobilyje buvo ant tos pačios platformos, tai ir važiavimas labai panašus. Kas liečia manevravimo mieste, tai čia puikiai sudirba labai lengvai besiskantis vairas, gero jautrumo stabdžiai ir puikiai reaguojant DSG dėžė ir tų elementų kombinacija mums leidžia pakankamai patogiai atlikti kažkokius tai staigius manevrus mieste, kas yra labai patogu. Kalbant apie važiavimo užmiestį, vingiuotais keliukais ir staigesnį važiavimo į posūkį, tai važiuoklė turi standumo. Ir vairų perdodamų komandų tikrai klauso ir ko gero užmesti kažkur tai įdomesniais keliukais būtų galima išspausti vieną ir kitą šypsiną netgi su atitinkamu aišku variklių pasirinkus tokį modelį. Ką bandau pasakyti, automobilis tikrai nesportiškas, bet kartais gali būti truputėlį smagus. Na, su komfortu tai situacija šiek tiek kitokia, važiuoklė turi standumo, jį pakankamai kieta, tai nepasirinkus adekvataus greičio, važiuojant per gulinčius policininkus ar gilesnės dobes, galų gale giliai esančių šulinių dangčius, šiokį tokį smūgį kėbulas gali gauti ir aišku tą patį smūgį gaus keleiviai. Tai situacija neprasta, bet tikrai ne labai gera. Vidutinė. Šiuo metu važiuojam su automatinė greičių dėžė turinčių modelių. Pavarų dėžė vadinasi DSG, ji turi 7 pavaras, veikia labai sklandžiai tiek startuojant iš vietos, tiek startuojant iš eigos. Pabandykim. Atsilikimas yra labai nedidelis. Jeigu tai būtų dizelinis variklis, tas atsilikimas būtų šiek tiek didesnis, bet tai tikrai nėra kertinis momentas nepirkto automobilio. Kaip tik lyginant su dauguma, šita DSG pavarų dėžė man labai patinka, važiuoju su tokia jau 4 metai ir esu visiškai patenkintas, jos bijot nereikia. Fakto dėlė, toks automobilis gali būti su 5 arba 6 pavarų mechaninė, arba su 6 ir 7 pavarų automatinė dėžėmis. Kas liečia sąnaudas, priminsiu, važiuojam su 1,5 litro benzinuku turinčiu 110 kW arba 150 arklio galių. Sąnaudos Vilniaus mieste siekia apie 7-7,5 litro 100 km, čia jau visiškai turbūt priklauso nuo to, kaip jūs su to automobiliu važiuosit. Ir turint omeny šitą varikliuką, kad tai yra benzinas ir kad mes turim šiek tiek traukos, tai tos sąnaudos yra pakankamai adekvačios. Aišku, toks automobilis galėtų važiuoti ir taupiau, jeigu pasirinktumėt dizelinį variklį. Jeigu norit važiuoti taupiau ir turėt traukos, tai rinkitės 2 litrų dizelį. Jeigu jum trauka nelabai aktualu ir norit važiuoti kaip įmanoma taupiau,
Tai 1,6 dyzelis su 81 kW arba 110 arklio galių yra labai taupus ir labai patvarus variklis, tai jį irgi drąsiai gali rinktis. Kas liečia matomumą, tai viskas labai gerai. Veidrodžiai gal nėra tokie dideli kaip, pavyzdžiui, SUV tipo automobiliuose, bet jie adekvataus dydžio. Vidurinis veidrodėlis kabo aukštai, tai čia vaizdą matau puikiai. Kadangi turim universalą, tai galinis statramstis nors turi šiek tiek storumo, šalia jo dar yra ir langelis, pro kurį matom papildomą vaizdą, tai gale viskas labai gerai ir net sėdynių atlošai nei truputėlį netrukdo. Turiu meni galvos atlošus. Prieky vienintelė vieta, kur galbūt galėčiau prisikabinti, tai šiek tiek storokas priekinis statramstis, bet pasisukiojus į šonus viskas matosi, tai nemanau, kad tai galėtų būti probleminė vieta. Na, o kalbant apie garso izoliaciją, čia stebuklų tikėtis nereikia, automobilis ekonominės klasės, langai aišku yra viengubi, dabar važiuojam 60 km per valandą greičiu ir jau girdžiu padangų sukibimo su danga garsą, stipriau paspaudus akceleratorių, aišku girdėsis ir variklio darbas, nesvarbu tai bus benzininis ar dizelinis, na, o išvažiavusi automagistralė girdėsis ir vėjas. Kaip ilgametis panašaus automobilio naudotojas galiu pasakyti, kad užmesti važiuojant iš tikrųjų dideliu greičiu, pavyzdžiui, automagistralį 130 km per valandą, susikalbėti pavyks, bet tai nebus labai ramus ir labai tylus pokalbis toks, kaip dabar kalbu aš. Taigi, ar verta pirkti trečios kartos Škoda Octavia? Na, žinot, jeigu turit poreikį automobilį, kuris galėtų sutalpinti nedidelę šeimą ir absoliučiai visus jos daiktus, tai tikrai, tikrai verta. Mano galva, tai yra būtent tas automobilis, kuris turi vieną pačių geriausių kainos ir kokybės santykių naudotų transporto priemonių rinkoje. Tik mano rekomendacija rinktis būtent 1,5 litro darbinio tūrio benzino su 110 arklio galių. Tokiu atveju turėsit adekvačias sąnaudas, neblogą trauką ir jokio taršos mokesčio. Bičiuliai, ačiū, kad mus žiūrit. Neužmirškit užmest laiko, pasubscribint, tai mums labai svarbu. Visiems gero rudens ir iki pasimatymo jau kitą savaitę